Labas vakaras. Prieš jūs vėl laida Studio Maruko pasaulyje su A raide, kad suerzinčiau jūs, sunervočiau visus spelčekeris, kad pabrauktų šitą... Kad spelčekeris pabrauktų jūsų visur interneto naršyklėse ir kad truputėlį jūs noriu panervuoti šį vakarą. Noriu pasakyti tiesiog, kad nėra ką veikti visiškai ir šitoje nuobodybėje Studio Maruko pasaulyje laida blizga kaip fantastiška kometa ir per visą juodą rudenio dangų jinai spiegia tarsi krikštaujantis klyksmas saliuto per vidurį reiškiasi fontano. Iš manęs šiuo metu jokių naujų žinių nėra. Nieko gero jums neturiu ką pasakyti, nes visa savaitė buvo visiškai šudina. Panagės mano taip pat šiek tiek tokios purvinos vėl, nes vėl vat vazoną, vėl vat grėtinę turim čia. Nereklamuosiu produkto, taip užsuksiu, kad nesimatytų. Ir naujas atsirado pakelis pas mus ant stalo su karvute. Vieno litro parašyta, bet nupjovo per pusę, nes kita ta viršutinė pusė buvo nepataisomai sugadinta. Ir čia dabar mes jau matome, auga kažkokie tai nauji daigeliai, dar nežinau. Galbūt, kad užsikrėtė petražolėm šitas dalykas. Bet vat, patrešėme su Coca-Cola ir viskas gerai žydi mūsų. Žiedai kaip Studio Maruko kūryba žydi nuostabiai. Šį vakarą programoje, šį vakarą programoje noriu pristatyti jums du dalykų. Tai yra pirmas dalykas, tai yra nauja daina, naujas Studio Maruko coveris grupės vienos iš Baltarusijos arba Bielorusijos, kai sako, mūsų kaimininės šalies. Ir labai gera grupė, labai unikali ir per visą pasaulį gastroliavo. Nu, dabar gal jau kažkur tai ilsisi, savo uždirbė milijonus prie ežero, kur nors meškerioja su botais ir nusipirkė savo baltarusišką meškerę. Kažką meškerioja arba su baltarusiškais botais kažką tenai po gamtą vaikštinėja. Nors gruot taip jie nelabai moka, bet muzika tai labai jų graži. O dabar pirmasis dalykas – Studio Maruko, Malčiat dama, Taska. Я буду рад потерять тебя, не вижу.
вижу преград, хотя есть одна, когда ты ушло. Почему-то колесо. Я буду рад потерять тебя, не вижу преград, хотя есть одна, когда ты ушло. Patiko jums dainelė, vaikučiai. Man tai taip. Dabar antroji vakaro naujiena. Cosmosonic Conglomerate with Musical Blockchain. Dirbtinio intelekto guru, meistro visų matematikų ir algoritmų teorijų, bei muzikanto, kuris vačiavo po visokias kavinės. Karaoke versija dainos. Tai yra Šarlio Aznavūro ir dirbtinio intelekto, kartu su Jonikėlė vestuvinė, aišku, hybridas, viskas studijo Maruko formate, puikus autoriai Cosmosonic Conglomerate with Musical Blockchain, klausykite, įdėmiai ieškokite jų naujų realizų. O dabar gero klausimo. Aš išėjau į miestą, o miestas tuščias ir lėnas. Ir sutiko tą vietryčią karantiną dieną. Nėra žmonių miestėna ir aš po truputį judu. Neįmanoma gauti maistą internetiniu būdu. Atrasti savo krantinės. Šiandien saulė šviečia ir graži dangaus spalva. Planų rankas ir apie tave pilna minčių galva. Tavo akis taip dega, kad negaliu aš kvipoti. Nuvažiuosim troleibusu iki stotis. Artis stotis į mišką viens du ir mes ten. Grynas oras gamta, kaip sakant, ryšai tie problem. O-o-o-o, karantinė. Tobulas laikas atrasti savo krantinės. Čia dien saulė šviečia ir graži dangaus spalva. Ir apie tave pilna minčių galva. Stoviu aš už tavęs per 2 metrų atstumą. Dėl visų tų jausmų man kyla karštumą. Skrendu aš debesyse, o kokia graži diena. Kai užmerkiu akis, matau tavo šypsieną. Tro-lo-lo-lo-lo, karantinė. Tobulas laikas atrasti savo krantinės. Čia dien saulė šviečia ir graži dangaus spalva. Planų rankas ir apie tave pilna minčių galva. Aš ieškau tavęs 10 karantino dieną. Saulė šviečia, bet dangaus spalva truputį liūdna. Negaliu aš surasti tavęs karantino metu. Aš tikiu, praeis viskas ir mes būsim kartu. O-o-o-o, karantinė. Tobulas laikas atrasti savo krantinę.
Aš tikiu praeis viskas ir mes būsim kartu. Ir aš surasiu tave ne karantino metu. Atrasti savo krantinės. Aš tikiu praeis viskas ir mes būsim kartu. Ir aš surasiu tave ne karantino metu. O, карантина, царица пира, кота пока чипа топира. Вода-да, скиби-ди-ба-ду-ги-ба-бу-да. Ля-ба-ди, скаба-ди-ба-ду-ба. Ну, ты пиштес, но стабище-то дына. Taip ir praeitos laidos išvadas pateikiu jums. Praeitą laidą laimi lipdukus. Ponas Marius laimi prizą už geriausią klausimą, ar jūs esate laisvi Liepos 18 dieną. Taigi, ponas Mariau, susisiekite su mumis PM ir mes jums atsiūsime Studio Maruko stikerių komplektą. Taigi, sveikinam jūs šituo prizu, nes jūs pateikite patį įdomiausią klausimą. Nu, čia tokia su tongue in the cheek. Bairiukas taip. Taigi, va, mėly svetelį. Taigi, prieš jūs kalbantys žiūrkės zigutės. Pasakyk, ką nors mums. Visiškai esate tinginiai. Sakau, niekas man nerašote laiškų. Ir niekas neužduodate klausimų. Ir niekas, jūs nenuperkate man skanumynų jokių. Jūs šio kožiučiai, net ko jūs šio dabar darote? Ko jūs čia dabar lendot ir manęs, o? Ko čia jūs dabar lendot? Ko čia mane nervuojat? Ko čia jūs žmogiuk čia nekingi, ko? Jūs, menkistos vidutinybės, paviršutiniški ubliutkai, jūs esate neverti, nelašo mano dėmesio. Aš su jumis nekalbėsiu, kalbėsiu tik tai tada, kai jūs man sumokėsite pinigų. Dabar kol kas aš nematau jokios perspektyvos su jumis bendrauti. Kada norėsiu, tada su jumis ir susisieksiu. Gal kitą mėnesį. Aš nervuojate mane visi. Jo. Duokite man ką nors. Duokite man šlovės. Daugiau. Noriu šlovės, bet nenoriu nieko daryti. Aš tikiu į makievelizmą, aš iš žiūrkė esu. Ir tai aš oportunistė. Aš žiūrkė oportunistė, aš jūs suigraušiu visus. Jūs nekingi, niekšiukai. Zigutė. Zigutė. Nepyk, Zigutė, gerai. Labai aš tave myliu gerai. Nebūk tu oportunistas, toksai nebūk oportunistinė keulė. Nebūk pasipūtęs labai gerai. Zigutė, pasakyk, ką. Nu, pasakyk, ką nors, ką. Viso gero, mėly sveteliai. Ačiū, kad klausėte šitą laidą. Ir ačiū, kad žiūrėjote vaizdo klipus. Ir jeigu jūs neparemsite manęs, aš ateisiu pas jūs į namus ir nugraušiu jums nosį visiems.